Futbolas. Sporto šaka Kazdų Rūdoje linksniuojama pirma pagal populiarumą. Taip jau atsitiko, jog beveik kiekvienas Kazdų Rūdoje buvo įsisukęs futbolo sukūryje ar buvo bent kartą treniruoti. Vieniem futbolas gyvenime buvo nauja patirtis ar hobis, kuris tęsėsi pakankamai skirtingai. Savaitę, mėnesį, metus ar daugiau. Man tai jau tęsėsi 10 metų. Per futbolą aš praleidau daug šeimos išvykų, renginių, ekskursijų, kurių nauda yra tikrai didžiulė. Tačiau visiškai dėl to nesigailiu. Nes tai, ką man davė ši 10 metų patirtis, supratau tik visai neseniai. Viskas, ką naujo sužinai ir išmoksti, galų gale anksčiau ir vėliau randi, kur tai pritaikyti. Futbolas išugdė tam tikrą dalį mano asmenybės. Stiprino psichologiškai, mokino kantrybės, ištvermės ir vyriškumo, bei svarbiausia, komandinio darbo. Galiu pasakyti, jog didelė dalis mano geografijos žinių atkeliavo būtent iš futbolo. Aš svajoju, kad kurią nors dieną man paskambins Manchester United klubo vadovas ir sakys: Sveiki, jums skambina Džonas. Mes ilgai jūs stebėjome ir norime jums pasiūlyti darbo vietą reklamos ir medijos sektoriuje. Atvykite aptarti formalumų. Svajokite ir nebijokite dalinti savo svajonėmis. Ir kas žino, kokių išdaigų gyvenimas jums iškrės, o gal kaip tik atvirkščiai, pasieksite tai, ko norite.